Filmas Sveiki atvykę į Čečeniją kviečia iššokiruojantį pasaulį ir parodo, kas nutinka, kai valstybė remia, skatina ir palaiko homofobiją bei transfobiją. Neapykanta ir smurtas tampa oficialios valstybės politikos dalimi, o LGBT bendruomenės nariams belieka bėgti. Kam pavyks įsigelbėti ir sukurti naują gyvenimą? O kas nutiks tiems, kurie liko Čečienijoje? Rekomenduoju pažiūrėti.